Dėžė prileidžiama CO2 arba CO2, šiuo atveju CO2. Štai taip yra migdomos audinės kailių ūkyje. Uždaromas į dujų kameras. Jeigu įstatymas bus priimtas, užmigdyti teks apie 1,5 milijono audinių. Vis dėlto tai būtų beprecedentinis atvejis, kad uždrausti legalų biznį, reiškia, kuris daug metų buvo legalus ir yra legalus, ir jį uždrausti, nežinant jo. Tai čia toks irgi, sakyčiau, drąsus žingsnis. Audinio augintoja sako, kad priėmus šį įstatymą daug žmonių praras darbą. Dabar per paskutinius, tarkim, kiek buvo tų metų gerų, kiek uždirbom, viską suinvestavom į gyvūnų gerovę, į gerinimą visą. Be to yra darbuotojai, kurie turi šeimas, dauguma iš jų yra dirbę tik tai kailių ūkiuose. Pradžioje kažkada tai Danijoje, dabar Lietuvoje, tai kas bus su jais? Pataisą siūlanti Aistė Gedvilienė sako, kad kailius galima pakeisti kitomis medžiagomis, todėl reikėtų atsisakyti kailių ūkių. Gyvenam 21 amžiui, kailis nebėra ta privaloma medžiaga, kurią reikėtų žmogui susišildyti. Jį šiandien tikrai turime daugybę gaminių kuo pakeisti. Na ir matom, kaip kitos ES šalis atsisako kailinių žvėrelių fermų dėl to, kad būtų apginta žvėrelis, dėl to, kad rūpi gyvūnėlių teisės ir ta žiaurus elgesys nebeturėtų būti toleruojamas vardant to, kad mes galėtumėm pasipuošti prabangiais kailiniais. Šiandien prie Seimo mitingą surengė ir organizacija Tušti narvai, kurie palaiko siūlomas įstatymo pataisas. Man asmeniškai nelabai svarbu dėl pačių gyvūnų ir aš kažkaip netgi tikiuosi, kad nors įstatymo pataisoje yra numatyta, kad na, iki 26 metų, nuo 26 metų realiai įsigaliotų tas draudimas, labai tikiuosi, kad kažkaip anksčiau visą tai vyks. Ekonomistas sako, kad toks sprendimas kenktų Lietuvos ekonomikai. Jeigu tai būtų bendras ES, tarkim, sprendimas arba kažkoks tai pasaulinis sprendimas, tada taip, tai mes tikrai galėtume prisidėti prie tokių iniciatyvų. Bet jeigu tai būtų tik tais Lietuvos sprendimas, jeigu mes tik perkeltume tą verslą į kitas šalis, gal net į kitas kaimynės ES šalis, tai, kaip minėjau, gautume žalą realią ekonominę, bet naudos jokios negautume. Žvėrelių augintojams bus numatytas pereinamasis laikotarpis veiklai nutraukti, skiriamos kompensacijos. Kanadinių audinių Lietuvoje auginama apie 1,5 milijono, o šinšilų apie 44 tūkstančius per metus. Reporterės Dominyka Bukšaitytė ir Loreta Mačiulienė.